sostinės mūšis dėl vietos finale ir sostinės mūšis dėl teisės. Vadintis stipriausia Vilniaus krepšinio komanda tęsiasi toliau. Ir greitas pulimas dėl Riesūros, bet puikiai Krišinas Mekubulu. Saugo Lankiotį, degrane. Žemaitis, baudos aikštelė, nelengvas metimas ir šio taškai su pražanga. Svarbus Mekubulu, kai Brūksas negali padėti komandai. Kova dėl kamuolių, taip užtikrintai laimėjo Vilniaus rytas, bet svarbu yra Vulfs Vilniui. Galičkos rankose kamuolys, prie jo Arturas Žagras pasirodęs ant parketo po pertraukėlės. Justinas Goremas ir čia labai svarbus metimas Margirio Normanto. Normantas dar ir kamuolį perima. Greitame pulime rytas Goremas pats, kuip suklaidina trešoną pirmaną. Jis vilkai, Kaulas pats iš toli, nepakėlė rankos minėtas. Nedaug trūkai iki Kaulo taškų, bet dar vieną kamuolį. Šyba, Goremas. Ir vėl Česlinas. Ant parketo. Sekundės, vienas sekundės, Salemonas spėjo išvesti kamuolį. Sėjimas, bet faktas, kad Kariniauskui prieš rytą šiame sezone žaisti tiesiog kraupinės įsikaučių. Sudeginti 8 sekundės savo aikštelės pusėje varžavo, bet ilgai ataką perėjo Tayloras. Gera buvo šiaip jau Fosterio gynyba. Puikiai tiesiog išnaudojo šį šansą. Kokia skylė gynybo. Lieks atrodo, kad tiesiog Wolves wins bet. Masiulis duoda kamuolį Normantui. Čia nepavyksta gerai išsikeisti gynamaisiais. Normantas. Arčiau krepšio. Metimas netaiklus. Echodas. Antrojų bandymų. Atrodo neblogai išlaukėme Kovulų. Bet... Wolves wins bet krepšininkai gynyboje nespėja prišokti Žukauskas. Ir skirtumas mažiau kitieno taško. Tayloras. Sekundės. Tayloro priverstinis metimas. Taškų nėra, be Ručko kamuolio neįmušėme Kovulų. Dar vienu bandymu, 2+1. Ieško visoms jų Pacevičius, kaip išjudinti tą puolimą. Būtent trečiame ketvirtyje. Žagaras tik pasirodęs aikštelėje tą visai... Dar 10 sekundžių buvo lygia atakai. Fosteris irgi nieko nelaukęs, bet Fosteris metas taikliai. Nugarą susikurt gan toli nuo krepšio būnant, tam laiko tikrai buvo labai mažai. Goremas iš toli, plus 8 ir Nedas Pacevičius. Fosteris prie Žagarą. Medžios Fosteris Žagarą ir bandys pelnyti taškus pats, tais ir dar. Kiek daugiau nei minutę trečiame ketvirtyje. Sulaimonas vėl. Vėl Sulaimonas. Nežinau, kelintai. Ir dabar 10 taškų skiria komandas Tarmanas. Salimonas laukia perdimo, Tarmanas viską daro pats. Ir galiausiai antrųjų šansų pelno 2 taškus. Taškų nėra su kamuoliu vilkai. Sulaimonas priekyje. Kaulas tenai tiesiog išsitiesė. Paslydo ant lipduko ran kažko. Arčiai Kaulas. Ataka baigėsi. Salimono taškais, taškais atsako ir... Sulaimonas, jo atsakymas. Šita tikrai... Sekundės rytų išbaigti ataką, Normantas suspėja atlikti metimą ir įmata, aiko. 9.65. Žagaras, geras perdavimas Tarmanui, šis 3 su pražanga ir greit tie, kurie ką tik pašo. Užtvara ir puikiai Gormas Kvasnikyti Vatsevičių. Turbūt labiausiai varžovus provokuotinčių žaidėjų. Žemaitis. Labai žemaitiškas. Metimą taškų nėra, bet tai yra viskas. 86-78 galiausiai. Vilniaus rytas triumfuoja ir perima serijos pranašumą. 2-1.